Žemėje glūdinčiais turtais gamta su mumis dalinasi nuo tada, kai žmonės suprato, kaip panaudoti jos teikiamas gėrybes savo buities gerinimui. Šiuolaikiniame pasaulyje gamtiniai ištekliai vaidina itin svarbų vaidmenį, o mūsų visų kasdienybė be jų nebeįsivaizduojama. Aplink matome daugybę pavyzdžių, kaip specialistų sėkmingai taikomo žinios virsta praktinę naudą. Nuolatos tobulindami šių išteklių gavybos ir panaudojimo procesus, žmonės sukūrė pasaulį, kuriame dabar gyvename. Minijos nafta jau beveik 20 metų Lietuvoje vysto naudingųjų išteklių paiešką bei gavybą. 1995 metais įkurta bendrovė savo veiklą pradėjo turėdama tik kelis darbuotojus, tačiau sėkmingai vykdomų projektų dėka tapo viena didžiausių naftos gavybos įmonių Lietuvoje. Dabar joje dirba daugiau nei 130 įvairių sričių specialistų bei ekspertų. Profesionalaus kolektyvo ir atsakingo požiūrio į savo darbą dėka, Minijos nafta nuolat yra tarp sparčiausiai diegiančių pažangiausias technologijas organizacijų Lietuvoje. Investuodama į technologinį pažangumą, mūsų bendrovė siekia atlikti darbus taikydama aktualiausias industrijos naujoves. Daugelį jų Lietuvoje, o kai kuriais atvejais ir Europoje, taikome vieni pirmųjų. Skalūninių angliavandenilių gavyba pasaulyje nepastarųjų dienų atradimas. Iš skalūnų sluoksnių dujos bei nafta jau daugiau nei 20 metų išgaunamos Jungtinėse Amerikos valstijose. Jų gavyba sparčiai ima domėtis Kinija bei daugelis Europos šalių, žengiančių pirmuosius žingsnius skalūnų angliavandenilių paieškose. Minijos nafta nuosekliai renkasi pažangiausias technologijas. Mūsų specialistai nuolat siekia tobulinti naftos ir dujų paieškos ir gavybos procesus. Daugelį inovacijų Lietuvoje pritaikomi pirmieji. Netradicinių angliavandenilių gavyba iš skalūnų – tai nauja galimybė. Pažvelkime iš arčiau į skalūnų angliavandenilių gavybos proceso eigą. Kaipgi išgaunami šie gamtos ištekliai? Pirmieji skalūnų dujų ir naftos gręžinių įrengimo etapai nieko nesiskiria nuo daugumos standartinių gręžinių įrengimo. Proceso pradžioje gręžimas atliekamas vertikaliai iki 2 km gylio, naudojant vandens ir molio praplovimo skystį. Šis skystis naudojamas gręžimo kalto vėsinimui, gręžinio sienelių stabilizavimui, taip pat kartu su juo į paviršių iškeliamos susmulkintos uolienų dalelės. Gręžimo įrenginiui pasiekus planuotąjį gylį, tarp uolienų nuleidžiamos kelios skirtingų ilgių ir diametrų plieninės kolonos, kurios sutvirtina, stabilizuoja ir taip apsaugo gręžinį. Apsauginė kolona cementuojama pumpuojant cemento skiedinį kolonos viduje, kuris pasiekęs gręžinio dugną, kyla aukštyn tarp išorinės plieninio vamzdžio sienelės ir gręžinio sienelės, taip sukurdamas patikimą barjerą tarp kirtavietės ir gręžinio žiočių, bei izoliuodamas visus skirtingus uolienų sluoksnius, taip pat ir vandeningus. Kai kuriais atvejais, priklausomai nuo vietos geologinių ypatumų, papildomos apsauginės kolonos dalys taip pat gali būti tvirtinamos cemento skiediniu, taip siekiant užtikrinti, kad išgaunama žaliava keliautų tik gręžinio vamzdžiais ir nepatektų tarp žemės sluoksnių ar požeminio vandens šaltinių. Skalūnų dujų bei naftos gręžinio gręžimo procesas nuo įprastinio skiriasi tuo, kad antrame gręžinio vystymo etape toliau gręžiama horizontaliai. Vertikaliame gręžinyje pasiekus iškrevinimo tašką pasirenkami gręžinio gręžimo kryptis bei iškrevinimo kampas ir taip pradedamas horizontalus gręžimas. Vienas iš horizontalaus gręžimo privalumų yra tas, kad iš vienos vertikalios gręžskylės galima išgręžti net keletą horizontalių atšakų. Tokiu principu atliekamas gręžimas yra itin saugus, o rizika paveikti aplinką dar labiau sumažėja. Pasiekus norimą gylį, gręžimo vamzdžiai ištraukiami ir per visą gręžinio dalies ilgį nuleidžiama dar viena apsauginė kolona. Kaip ir tarpinė kolona, apsauginė kolona taip pat sutvirtinama cemento skiediniu, kuris pumpuojamas vamzdžiais, o pasiekęs apačią kyla atgal į viršų, sukurdamas papildomą barjerą tarp gavybinės ir kitų kolonų bei gręžinio sienelių. Baigiamieji gręžinio įrengimo darbai. Perforacija. Perforavimas vykdomas naudojant specialų įrankį – perforatorių. Nestiprių sprogstamųjų savybių turinčiomis medžiagomis arba smėliu pumpuojamu į gręžinį aukštų slėgiu, daugiau nei 2 km gylyje bei maždaug 1 km ilgio atkarpoje perforuojami tie uolienų intervalai, kuriuose tikimasi aptikti gamtinių išteklių sankaupų.
Perforatorius pramuša skyles betone ir uolienose, taip sujungdamas gręžskylę su rezervuaru, esančiu uolienų sluoksniuose. Perforacijos metu atsiradę įplyšimai yra iki 40 cm ilgio, o pats procesas vyksta maždaug 2 km gylyje nuo žemės paviršiaus. Dėl profesionaliai įrengtų izoliacinių konstrukcijų visų šių po žemę vykstančių procesų vietos gyventojai nepastebi ir nejaučia jokio poveikio. Trečiasis gavybos proceso etapas – hidraulinis uolienos plėšimas. Hidraulinis uolienų plėšimas – tai saugus ir patikimas išteklių gavybos metodas, kuris naudojamas gamtinių išteklių gavybos gręžiniuose visame pasaulyje jau daugiau nei 60 metų. Šio proceso metu naudojamas vanduo ir smėlis bei cheminiai priedai, kurių dėka užtikrinama gręžinio apsauga nuo bakterijų susidarimo požeminiuose rezervuaruose. Iš visų šių išvardintų priemonių sumaišomas specialus mišinys, kuris dideliu spaudimu vamžiais pumpuojamas į kietas uolienas. Veikiamos aukšto slėgio, uolienos plyšta ir mišinys užpildo jose atsiradusius įplyšimus. Šiuo etapo metu atliekama iki 20 tokių hidraulinių plėšimų, o kiekviena atkarpa, kurioje hidraulinis plėšimas jau atliktas, izoliuojama specialiais kamščiais. Atlikus visus hidraulinius uolienų plėšimus, kamščiai pašalinami. Tokiu būdu išlaisvinamos skalūnų dujos ir nafta, kurie iš suplėšytų uolienų plieniniais vamžiais pasiekia žemės paviršiuje esančias specialias šiems gamtiniams ištekliams laikyti skirtas talpyklas. Skalūnų naftos ir dujų gavyba bendrovei Minijos nafta – nauja žingsnis bei iššūkis plėtojant savo veiklą. Taip pat tai ir nauja atsakomybė. Šioje veikloje sėkmingai pritaikytos technologijos pasiūlys vertingų alternatyvų kiekvieno mūsų šiluminiam ūkiui. Mes dirbame galvodami apie Lietuvos ateitį. Rinkdamiesi partnerius, pasitikime tik aukščiausius saugos kokybės standartus taikančiomis bendrovėmis. Kiekvienas mūsų darbuotojas reguliariai skatinamas gilinti savo žinias, nes nuolat pristatome gamtosauginius projektus skirtus apsaugoti mūsų aplinkai. Minijos nafta atsakingai vertina gamtos dovanotas galimybės. Minijos nafta nuosekliai bendradarbiauja su vietinėmis bendruomenėmis. Prisidedame prie rajonuose organizuojamų miestelių švenčių, padedame įgyvendinti įvairius socialinius projektus. Gerų santykių ir reguliarios komunikacijos palaikymas bei draugystė su vietovių gyventojais, kuriuose Minijos nafta vykdo, vykdė ar ateityje planuoja vykdyti veiklą, yra itin svarbi įmonės veiklos dalis. Tai tradicija, kurią nuolat puoselėjame. Mūsų tikslas – išlikti draugiškais, supančiai aplinkai bei žmonėms.